Nu, kon jūs Afrikos gyventoje, sveiki gyvi. 45 kelionės dieną. Ir vakar vakare atvažiavom į Gambiją. Tu jau susimėtų da savo šmutkis, lėkus čiuk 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 čiuk. Ir varysim pažiūrėti, kas čia gera. Tai jeigu prisimenat iš praeitų video, šią naktį čia mėgojau viešbutelį. Šiaip keist. Duši ir tik ta veins krans. Nu nes aišku, čia šėlts vundau, gaunas savaim, čia kažkur ir bačka tiesiog lauki ir nuo saulės persišėlda. Tai vis laik šėlts vundau, bėjau. Tai išvažiavau iš viešbutėliaus. Čia šita toks pravažiavėms iki viešbučiaus. Ir čia aš esu, nu, keli šimtą metrų nuo to pasieniaus ir aš labai norėčiau ten nuvaryti pasidaryti nuotrauką prie to ženklo Gambija border. Man atrodo, pabandysiu nuvažiuoti. Biški mašin, čia reikia kažkur rumščiau pasistatyti ir nueiti, nes ten jau gaunas tarp seinų, aš ten turėčiau iš tikrųjų jau rodyti pasaką, iki ten einant, bet gal pabandysiu prasmokti kažką. Tai visgi paleiktų mašin, einant peškom. Realiai matau gatvės gal kokiai 500 metrų. Nu mani. Nu mani. This one. Ha? Have no money, sorry. Oh, wait. Guys, can you take a picture of me? No? Take a picture of me. Can you take a picture? Yes, I'm just going. Can you take a picture of me? Yes. Yes. Good. Thank you very much. Good. Huh? Pasidariau nuotraukėlį. Vietinės paprašiau, gerai, kad šneka angliška, tai suprato. Turų palyduovų vien, šitą sekėjau iš paskos, nu ir pinigų. Bet jaučka nedaus, nes nelaba tetur. Panašu, kad reikės eiti su palyda dabar iki mašins. Visi laba nuortų pinigų, bet aš nenuoru dalinti. Turų tik tą keletą skatikų, nebent unt visų reikės padalinti. Daus vieną popierinį gal vis pasidalins. Bet visim reikia į tam. Oh, I have only 1,000. But it's for you, three of you. Yes. For you and for you, okay? No, it's for everyone. Yes. Okay? Yes, le prince. This is my franc. Yes. No, I can give for one this, okay? That's all. Okay. Daviau eurų 50 visim trim. Bet matos, ką vis pasidalins kartai šiai. Nors vis atskira susirink, bet kartai šiai. Nu tai po 5 centukų. Iki mašins palydėjai. Atlėkiau į miestėlį. Galvojau, kad nuvarysiu pavalgyti. Bet kadangi čia ir ramadans ir dar mažas miestėlis, tai nėra šansų nikor pavalgyti. Galiu valgyti tik maistą iš parduotuvės, jeigu nori. Deja, turbūt viso Gambijo taip ir bus visą mėnesį, nes Gambijo labai maži miestelė visur. Gal sostinė, turbūt bus gal kur pavalgyti. Tai čia va tokia iš tai ir Gambijos pinigą. Gambijo dalasis vadinas. Ir čia taip atrodo 80 eurų, tai ir 6 tūkstančio dalasių. Po 200 dar į vankom atsivis. O kito pusė yra žemdirbys. Darbo tauta. Tai čia šita yra ir Gambijos vėliava, ir mašins numerė. GPF. Gambija Police Force. Gambijos policijos pajėgos.
Nežinau, Senegali švies, nemačiau bimbalų. Čia šitą stovo vienas trečiuks. Žiūrėk, kas atvarė pinigų paprašyti. Norit pinigų, ne? Have a nice motorbike. Yes. How are you? Good, thank you. From where? Lithuania. Huh? Lithuania. Lithuania. Very nice. Can I have help in fuel? How much it cost in the motorbike? How much cost? Motorbike. Yeah, motorbike. 20,000. 20,000. Yes. What's the brand? What's the name of motorcycle? Huh? What's the name of Chopero. Chopero? Yes. Chopero. Chopero number one. Can I have a Chopero number one? Can I have help in 1 liter? 1 liter? Yes. I'll help you. Yes. For 2 liters. Thank you. No problem, you will. Thank you, sir. I'm very happy. Thank you, thank you. Sa, gal galėtų man padėti su litro benzinu? Galėčiau. 2 eurą už benziną. Tai čia dabar išlipau biškį iš mašinas. Esu pačiam pirmam miestelį und Gambijai Seinas. Farafini vadinas. Tai didelis torgus. Miestį gyvena apie 25 tūkstančius gyventojų. Vis pardavinė realia daržovis ir kažkiek vaisių gal. Porą šliurių, porą cibulių. Ko aš galvoju daryti Gambijo, tai tiesiog noriu apvažiuoti visą Gambiją aplinkau. Ta Gambija ir taip įsispraudus Senegalį per vėdų ir tiek upį, tai aš galvoju ten ton upį taip apvažiuoti, realiai aplink visą valstybį Seiną apvaryti aplinkau. Esu gavęs leidėjimą būti Gambijo 7 dienas, bet manau, kokių 3 dienų mūnei užteks. Gambijai seniau ir buvusi Britanijos kolonijai, tai šiaip žmonės kalba anglišką kai kuriai. Tai visai faina, čia jau ir galimybė su kažko susikalbėti. Vis žiauria draugiški žmonės, vis šypsos, kad atvažiavau į pasienį, irgi pareigūną visur kalbėjai anglišką. Tai nesunkia komunikuoti visai. Žmonės baubabs, o dabar laukia, yra temperatūra apie +40 laipsnių. Tai, o kadangi dabar musulmonams yra ramadans, anei negali net vundens gerti. Visiška neišlakelios vundens, jokį maisto. Nuo saulėtikėjos iki saulėlėdžios, absoliučiai niekas, aš neįsivaizduoju, ką panei turi ištverti. Taip, žiauria sunkia turėt būti. Gambijos taksi parks. Nu toks, visoks. Yra ir Mersų, yra ir Renault, yra ir 4 Golfs. Nu toks, labai įvairus. Tai toks tas centriuks, šita, pagrindinis žiedas, katram dabar stovu. Veina gatvė, iš visų pusių po turgų. Sveika. Kažkap nors es valstybė dar tik kels valons, bet po kol kas labiausiai aš patinkiu iš visų Afrikos valstybių, kur buvau. Gambijai, fainai atrodo. Hi. Hey. How are you? Good, thanks. How are you? Fine. How are you guys? Where are you going? We are going home. Home? From school? Yes. Okay, okay. I'm from Lithuania. Do you know where is Lithuania? Lithuania. Italy. Lithuania. No. No?
Look, I show you where is Lithuania. Yes, where is my country? Atvažiavau nusiplauti mašinas. Radau vaiką tiesiog prie mokyklos, sako, aš tau galiu mašiną nuplauti. Sakau, gera. Atvažiavom, įkėjom pas mano. Čia mano mašina, o čia draugą man. My friend. Tai nasiliuks, tai jam paskiau plausia mašiną man. Yeah, maybe I can take picture one, yes? Prikols, prikols. Nu šitą mašiną daug ir nuplauti. Yes, I'm going now. Thank you for help. See you. See you. Thank you. See your name again. Huh? Paulius. Paulius. Can I get your number? Number? Yes, yes, yes. 248-25-18. And your name again? Shechamale. Oh my god, so difficult. Oh, you write Chamale. Huh? CH. Right. Let me write that Chamale, okay? Okay. That's my nickname. Nickname? Yeah. Okay. I'll text you. Yeah. Okay, thank you. See you. See you guys. Bye bye. O į tokį plovyklą, ko tik buvau patekęs. Bet daviau 10, visi vaiką plovė, tai daviau tiesiog 10 eurų. Ten tiem vaikam pasidalinti. Nu, iš tikrųjų tai daviau tam vaiko, su katrau susitariau, kad nusą man nuplaus. Aš nežinau, kad čia plaus 20 vaikų man tam mašiną. Tai šiaip miestį plovyklą kainavom apie eurą, tai aš nam daviau 10 eurų. Ir paskiau dar atėjai tų vaikų mamos. Tai tom mamom dar daviau 15 eurų. Bet negail. Smagu buvo pabūti. Welcome to Gambia! Tavarysim tokią temperatūrą. Mon telefons, mon komp su GoPro tiesiog deg. Neįmanom beveik naudotis. Biškį pasinaudoju iškart belė kuokį karštom paleikti įrangą. Biškį ant saulės spindulių kažkur padėti šakis. Nežinau, ką priek daryti. Sudėtinga. O dabar tiesiog turiu labą lietą internetą Gambijo. Ir sėdu tam pačiam miestu. Bandau video įkelti. Už miestą ribų išvažiuoju, dingst internets. Tai, nežinau. Labą lietą kel, rodo 2 valandas dar kels. Bet tas 2 valandas jau labą seną man rodo. Nežinau, ką daryti. Šiaip reikia gerbti žmonės, kad reikia laikos ramadaną ir valgyti, kad nieks nemato. Nes nėra gražu valgyti prie žmonių.
kad reikia bandą badauti. Tai aš vis apsižvalgau, nieks nemat. Tada kabinu kažkom pavalgau. Žodžiu, pagaliau po daug laiko video įkelts, bet jau yra 18:18. Tai ko aš dabar šiandien dar padarysiu, tiesiog varau įsipilti benziną. Čia tuoj šito degalienį. Nu visai tiek. Gražiai sakyčiau degalienį. Hello. Good, thank you. No, gas oil. Yes. For 2000. Dyzeliaus kaina euros 6. Dyzelis biški brungesnis už benziną. Gers. Benzins kelias centas pigiau. Nu, apie eurą gal. Apie eurą benzins. Thank you very much. Kaip man patinka atvysi anglišką kalbą. Eina savo. Kaip smagu čia Gambijo. Man ką patink Gambija. Tai tiesiog biškį už miestą pavažiausiu ir gal iki upės pavyks da važiuoti, būtų gal ir nusimaudyti galimybę, žiūrėsiu, ar įmanom privažiuoti prie tos upės ar ne. Tai bet biškį pavažiuoju iš to miestelios iš kart stoju, gal dar internetą netgi turėsiu. Ne, čia labai sunkiai iki tos upės da važiuoti, beveik neįmanom. Gal kažkurios kitos vietos ir galės, bet... Čia dabar važiavau ir tiesiog privažiavau kažkokį telkinį. Čia nėra kažin kur kodėl kokių. Aš pasakysiu teik, kad nelaba drosia jautus tokio laukinio gamto Afriko mėgų atpėjivosi kažkap neįtin jaukų. Bet kiek daug paukščių visokių nematytų ten skraido visur. Na, jis gražu. Bet ne, aš čia nesimaudysiu tikrai. A jūs šoktumėt kažkur Gambijo į tokį prūdų maudyteis? Aišku, kad nešoktumėt. Ne kaušą, tiesat juk. Aš irgi nebūsiu kaušas, ne, nesimaudys. Upė dabūčiau nuvairstė pažastulkus prasiplauti. Bet užteks, manau, drignų servetėlių šiandien nusimaudyti. O mes vakarieniai valgom ką? Tūną. Tai aš virinu gold, susitiksim už keletą sekundžių. Labus rytas iš Gambijos. Dabar yra 9 valandą ryto. Ir turėjom 24 laipsnių šilmos jau. Vis savaitį bus apie 40 laipsnių dienos metų. Tai reikia jau susitaikyti. Čia mašin buvo pasivaręs į šonų biškį. Koks gražus dangus kiekvien dieną. Nuostabus dangus, ten daug paukščių priskrėdo visokio į ton kūdrą. Ten po paskutinį video mačiau nemažą žmonių buvo nustebėn ir įsižeidėn, ką aš tiep maistą galiu mėtyti. Sak, kokia nepagarba maistui. Čia sūris kažkoks, tūna, 1, 2, 3, 4 karvis. Tai a jūs galvojat, kad aš tiep kiekvieną dieną mėto ton maistą, taigi ten buvo juokas. Ten ir humoras, suprantat, aš filmuoju ir darau humorą. Juk, o kad jie numečiau, tas skarbuojankį kažkokį tūną ar sausainį pakėlti. Kokį čia nepagarbą. Kodėl aš turiu rodyti pagarbą sausainiams?
met įvesks, paskiau susirenk. Sako, žmonės Afrikoje netur ko valgyti, o tu mėta. Taigi aš numetu, bet ir suvalgau paskiau. Nu, biškai atsipalaidaukiam, žinok, atsipalaidaukiam. Sak, maist ir švents, nu, nežinau, aš šventin, kas nors tu sausainis ten man. Dar buvau klausiams, ar ir planu į kirpyklą Afrikas nuvaryti. O jūs galvojat, ką man čia ilgi plaukai? Gal reikėtų nuvaryti, žiūrėsim, gal ir išsuksim. Jei kur nors važiaus pro šalį pamatys tokį viliojantį pasiūlymą, gal ir sustos į kirpyklėlį. Porą užkandžių iššaunu ir važiausiam. Ir čia dar turbūt nerodžiau, ką patrodo Gambijos štams pasi. Tai tiesiog tokį gauni kaip lankytojo pasą, Gambija Visitor Pass. Monis klausi, kiek nori būti dainų. Nu, sakau, tu kokis 3 dainas, 4 bus. Sak, nu, aš tau daus, sak, 7 dainas. Tai tiesiog su tušinuku paėm ir įraš, kiek dainų gali būti valstybė. Tai iš tikrųjų čia ton vėsą Gambiją apvažiuoti, nu čia teikti ir ten, iki 500 km. Tai žiūrėsim, kaip seksės. Galbūt, kad šiandien tiesiog apvažiaus vėsą ir tada rytojau dar sostinį pasilieks pašniukštinėti. Arba kažką apšiniai posi maršrutą rytoj kietų posi. Gambijas kels, po kol kas tai laba gers. Čia prie pat pirmųjų miestėlių. Asiliuką prikolint kažkon irgi. Sveikas. Sveikas. Kur lėkia, atsakykit, ponas? Čia fainia, važiuoju vis vaiką mojon visišką. Vis labą patenkinį pamatėn. Dar dėl vundens, gal kažkas galėjot pagalvoti, kad ten mūnei plovi mašinų, o anei atsėt vundens netor. Tai anei turto vundens, tikra. Anei kiekvienas iš anų mašinų taip pat plaunas. Ten į tonkėjimų, ten ir fūras atvar plautės. Žodžiu, visi taip pat mašins plauna šištą Afriko. Oli Banda. Hello. Going straight. Come. Not enough space, yes? Maybe like that. Where are you going? Oli Banda. Oli Banda. I'm just going straight, yeah. You will see. Just tell me when to stop, okay? Yes. You're going to school or home? School. Ah, okay. Can you use your safe belt? This way, please. Take this one. Yeah, put it here. Because of the sound, you hear pim, pim, pim. Where is that? Yeah, put this one. This one, put it here. Perfect. What's your name? Ipuema. Ipuema? My name is Paulius. Nice to meet you. Stop here? Yes. Here. This is your school. Ah, okay. Okay, thank you. Good luck, my friends. Yes. Bye. Pavežiau vaikų į mokyklą, bet nemokėjai diržą užsisekti. Hello! Going home? Going to school? There? Come. Close the doors. Close doors. Hey! Where are you going? We are going. Where? To school? Yes. This way? Yes. Okay, come. Oh, but I have no space there. Yes.
Look at three people. 1, 2, 3. That's yes. All. Hey, only three. Sorry, only three. Three. No. No. I will come back later, okay? Just wait. 1 minute. Okay, we can go. Close doors. Close the door. Sorry. Good to go. Bye. Go. You're going home or to school? Yes. School? Yes. Okay. You tell me when to stop, okay? When you need to stop, just tell me. I stop, okay? Yes. You don't speak English, no? You speak English? Don't speak English. Yes? Moo. Moo. Maybe. How are you? Good? Yeah, fine. Fine. Yes. There? There. Okay. Woo! Going to school. High five. High five! Careful, don't open doors! Stop here, yes? Okay, wait. Oh, stop, wait. Only you? See you, bye! Bye! Ei, ei, ei! Iš to pradžio norėjai visi vaiką sušokti 5 ar 6 vaiką. Važiaus, paims jau šitas kitus vaikus. Nes iš to pradžio visi norėjai važiuoti, o ten tiesiog paėmėjau 3 bachuriukus. O tos panelis irgi teik norėjai važiuoti. Jau čia raupsi soks pavešai šitus dar kitus likus. 6 ar 7 norėjai lėpti į priekinį sėdynį. Oh my god. Padirbt šiandien taksiorų. Jaučiu radau tos pačius. Jo, parbėg. Kam? Yes, come. But in one seat, okay? Yes, okay, 4. Somehow. Enough space? I will try. Wait. Try to sit. There is not much space, but go. It's all good, somehow. Ready to go? Going home? Or going to school? Yes. You tell me when to stop, okay? Yes. Because I don't know where to go. Bye. See you. Bye. Bye.
Hello. Hello, how are you? Good, thank you. You're fine? Yes. Where are you going? Just going straight. Just tell me where to stop, okay? Up to here. I'm just going around all the Gambia, so. All the Gambia? Yeah. Oh, let's go. I'm going to Fatoto. You're going together? This way we go up to Fatoto, yes. Okay, okay. Banana is here. Banana. I'm selling banana. Selling bananas? Mm. Maybe I take few bananas. Mm? I'll take. Okay. It's not every day, but some days. I will come soon. Čia parvežiau ten moterį iki namų, sustoju, sakė, nam pažiūrėsim mano keimą, kaip atrodo. Nusipirkau bananų. Čia šita vietinis toks Gambijas, keimėlis. Važiuojant aplink visą Gambiją, beveik visi keima, visiškai tokie patys. Your children? No, my children, the other one is here, but the two of them, they went to school. They're in school. Biškį prieš kelionį dar sustojau pailsėti. Į keimą atsisėdau. Į šešėlį. Plius 42 laukia. I can write my name. Write it. Would be easier. Okay, give me. Here's Paulius. Paulius, yeah. Let me also write my name and give you, huh? Okay. Fatus. Yes? Fatu. Fatu. So. Fatu so. Fatu so. Fatu so. Fatu so. Fatu so. Gelda kala ku fatu kumba ite. Gelda kala ku fatu. It's Fatoto Village. Fatoto Village. Fatoto Village. Bye. Okay. See you. Okay. Žodžiu, biškį buvau sustojęs pasikveit. Sako, biškį pailsėsi po kelionės. Pasirodo, ta moteris čia beveik kiekvien dien važiuojant iki kietą didelį miestą pardavinėti bananų tiesiog. Tai nusipirkau 4 bananus už 2 eurus. Sako, aš tau turi duoti gražos. Nereik, sakau. Ir paskiau, sakau, norėčiau vandens nusipirkti. Tai čia važinėjomės da po miestėlį. Ne laboratorio, nei butelius vandens. O nei tiesiog gervo to iki vandenį, kur bėg iš grėžinių. Na, aš kas čia gyvenčiau, aš irgi to gerčiau.
Bet aš norėjau už buteliaus, tai gavau už buteliaus. Šešis bambaliukus nusipirkau už eurą pen. Tai iš tikrųjų aš dabar čia esu jau grina pačiam gali Gambijus. Čia kur aš iš tikrųjų konti kirtau ton Gambijos upį. Ir, bet kadangi važiuoju su tą moterim, tai ir nesustojau. Dabar biški čia kokį kilometrą sugrįžu atgal, pabandysiu kitos upis nuvažiuoti. Where are you going? Yeah, I'm going to Basay. Basay, yes, maybe. I'm going to the capital city, so I think it's the same way. Yeah, it does the same way. You are going to Banjul. Banjul. That's where you are going. Banjul? Yeah. Okay. The capital city. Ah, yeah. It is Banjul. In Gambia. You're going to work or you was at work? Yeah, I'm doing some project here. I'm a Ghanaian anyway. I'm from Ghana. Ah, from Ghana? Yeah. I came here for, we are doing some electricity project. Ah, so you're here only for work? Yeah, I'm here for only work. Okay. Yes. My phone is off. I should have taken your contact. But can you write it? You have it? No, I have, you can write in my phone. Okay. Yeah? So. Oh. No. Benjamin, yes. Okay, I will save. Okay, see you. See you. Bye. Thank you. Thank you, bye. Benjaminas. Iš Ganos. Ir atvažiavęs statyti elektros stulpų tiesiog. Mačiau, kad jie nauji elektros liniją, tai atvažiavo statyti. Jau matau, kad daug kas bijoskis. O, kam tu daudi, anim ton telefonu, juk pavoks. Ne, pavok, Dani Vein. Čia vandens, kur nusipirkom. Trust Aqua. Patikimas vanduo. Ir čia ant kamštelios netgi paršyt. Geriamas vanduo. Laipsnių turim 44. Be galo varginant dėjant šiandien. Kas da čia įsijungi, kažkoks žvirblis. Vėsą dėjant virš 40 laipsnių. Labai daug iš tikrųjų apvažiavau. Ir pradėjau ieškoti į viešbučiaus, nes jau yra beveik 6 valandas vakar. Panašu, kad kažko nradau. Google paskutinis atsiliepėms ir prieš 3 metus įkeltas, tai nežinau, ar vis dar egzistavo tas viešbutis ar ne. Hello. Hello. Have any rooms? English speak. English, I speak. How is it? You okay? Yeah, okay. Fine. Huh? How did you get? Looking for any room? Room, yeah. Yeah. One person? One person. One person for you? Yes, for okay. Me only. Sit down, my daughter. He coming, beat. No problem. D'accord? Voilà. Oh, nice place. Thank you. Sveiki atvykę į mano viešbutėlį. Gambijos apartamentai. Vienas dalyks ir tinkliuks. Geras dalyks. Antras geras dalyks. Kondicionierius. Vienas biški keistesnis dalyks. Čia nėra pasirodo vandens. Mono dušas. Ir vanduo atneštas iš upės. Pasems upės vanduo. Nu toks. Nei žalis, nei geltons. Šiaip labai gražus vaizdas ir lauks, tai aš eisim parodys. Tokį rūmą. Pažiūrėkit, kokį terasą. Wow. Tai jo,
Ir čia ir būtent ta upė, aplink Katroną aš važiavau šiandien vietą dieną. Ir ta upė Gambijo vadinas tiesiog Gambija, upė Gambija. Tiem biškį toliau yra kelts. Iš vienos krontpos į ket krontpos. Du sunkvežėme dabar kelas. Ten tiesiog ir trosas, ir ton trosas žmogus temp. Ir tie persikėlą ket pos. Aš kažkada kėliau su tokiu, kad plaukiau su trauklapiu. Berods Lenkijo. Ir čia visai pripat maudos pilna vaikų. Čia terasėlė dar mangų medis auga. Pilna šitą mangų. Kiek tik nori. Bet aš kaip suprantu, nei dar čia nevalgom tokiai. Man patink Gambija. Tai kambariaus kaina su kondicionierium 20 eurų. O jeigu nori, gali neimt kondicionieriaus, tai tada būn apie 16 eurų, beveik 17. Tai už kondicionierį plus 3 eurus jam, nes turbūt nemažai elektras dėl to. Tai aš pasiėmiau su kondišu, nes tragiška karšta. 20 euriukų. Tai aš jau iš po dušo, pas manis jau yra gili naktis. Aš biškį lovą atsiguliau, žiūrėkit, ką radau. Kokį čia radau apgaulį po pagalvį. Keurą. Suskylį. Okay. Tai jo, šiandienis mano Gambija tokį. Tai rytojaus planas yra nuvaryti iki sostinės ir paskiau bandyti važiuoti link Gvinėjas Bisau. Tai jeigu jau pažiūrėti iki pačio gal, paspausk like, paspausk subscribe, parašyk komentarą. O mes susitiksim tikriausiai, kad už 2 dienų. Iki. Throw pain or just strip it down.